Labai įdomi programa. Šio pokalbio, kaip žinote, mūsų svečias yra Lietuvos parlamento atstovas, profesorius Vytautas Landsbergis. Profesorių Vytautą Landsbergį pažįstame kaip Sąjūdžio pirmininką ir pirmosios atkurtos nepriklausomos Lietuvos vadovą. Mes taip pat pažįstame jo ir kitą veiklą, apart veiklą politikai ir Lietuvos valdžioje, kaip muzika, kaip dėstytoja, kaip profesorių, kaip Lietuvos žymiausio kultūrininko, menininko Mikalojaus Konstantino Čiurlionio žinovą. Mūsų programai padalinsim programai į 5 tokias dalis. Tai bus 5 temom. Lietuvos gynyba, santykiai su Amerika ir su JAV ir NATO. Lietuva Europos Sąjungoje. Dviguba pilietybė, teisė ir teisėtvarka, okupacijos žalos atlyginimas ir istorijos teisingumo svarba. Tai tokie mūsų 5 užsibrėžti temos ir tam esame pasiruošę klausimais. Taip pat noriu pasvėti, mūsų tarpe yra Lietuvos ambasadorius Amerikai, ambasadorius Audrius Brūzga. Ir prašyčiau ambasadorių prisijunkit prie mūsų stalo, jeigu sutiktumėt, ir kad galėtumėt iš savo matymo Amerikos pozicijoje papildyti ir profesorius kai kurias mintis. Tai būtume labai dėkingi, kad prisijungtumėte. Tai aš iš krašto. Ačiū. Tai ilgesnio taip užsidelsimo, eisime tada ir prie pirmos temos. Tai Lietuvos gynyba, santykiai su Amerika, su JAV ir su NATO. Ir šios klausimus prašyčiau pristatyti Liudą Rugėnienę. Liuda yra buvusia pasaulio, kai buvo dar Amerikos Lietuvių bendruomenės komisijos pirmininkė, ilgametė Lietuvių bendruomenės tarybos narė ir visuomenininkų reikalų tarybos pirmininkė. Tai prašyčiau Liudą pristatyti tą temą.